Nu ką noriu pasakyti, džiaugiuosi tą pergalę, aišku, nes išvykui pirmą pergalę pasiekėm prieš biškį apkraujavusią komandą, bet gana gerai paruošta, gana gerai sukomplektuota, bet šiai minutėj komanda yra Utenos gal iškritusi iš to, tai kad dviejų pagrindinių žaidėjų neturi, vienų iš pagrindinių, tai metikų, ko ir trūksta šiai komandai dar. Šikšniaus buvimas aikštelė arba Samieno, tai čia įneša dar papildomai 20 taškų prieš šitos komandos. Tai kad, ir aš galvoju, kad Petrauskas labai geras treneris, paprasčiausiai gal susidėjo tokią situaciją, kad komanda, žinot, kaip pralošinėja ir tada pradeda gal nebetikėti tą, ką daro. Bet komanda puikiausiai paruošta ir taktiškai, ir mes kaip analizavom juos, tai ten pas jų derinių gal krūvos ir ten išanalizuoti visų negali, nesuspėjai fiziškai. Tai sakau, tai paprasčiausiai gal tokie duobėjai yra tame, kad tos traumos išmušė, tos kelionės į užsienį žaisti, žinot, kiekvienas pralošimas, aišku, komandai psichologijos nedadeda. Ir tai tie pralošimai biškį gniuždo. Šiandien buvo beveik jau jie pasiekė pergalę, bet mes gal tiksliau tą galą sužaidėm, kaip ir Lietkabelis mumis galą tiksliau sužaidė, geriau pataikė kažkokiu momentu ir jie išlošė. Ne tai, kad jie ten kažką tai, bet paprasčiausiai jiems geriau paėjo tie metimai. Kaip ir mums šiandien Latvijas ištraukė su tais dviem tolimais metimais iškart, žinot. Ir tai va, aš labai džiaugiuosi, kad vaikinai atlaikė tokias rungtynės. Tos rungtynės Utenoj yra sunkios. Reikia pasakyti, kad kiekvienai komandai čia sunku žaisti. Ir aš galvoju, kad gaila, kad Gediminas Petrauskas išėjo, jis jaunas, labai perspektyvus treneris ir aš galvoju, kad čia tie pralošimai ankstyvi, tai dar Marius rungtynių, kurios dar gali viskas apsiversti aukštin kojomis, tai kad tai va, tai tiek tada. Ar nustebino Utenos Juventus komanda, turėjo labai nedaug laiko paruošti? Nu, praktiškai jie žaidė tą patį. Jie, Žydrūnas žaidė tos pačius derinius, gal tik tai kai kurios momentus suakcentavo prieš mūsų gynybą. Jis labai pradėjo skaityti tą gynybą, nes pradžioje tai jie kapitaliai sėdo į duobę, bet kai pradėjo skaityti daugiau tą į mūsų tas silpnasias vietas išskaitė ir mes ten, kol persitvarkėm, tai irgi turėjom problemų ir dėl to jie kažkaip sumažino tą skirtumą ir mes pradėjom stovinėti, išmušė dar aišku ir aktyvi gynyba, agresyvi, bet deriniai daugumoje tie patys ir man atrodo fiziškai negali bet koks treneris pakeisti nei filosofijos gynybos, nei polimo. Ir kadangi jie būdu dirbo kartu ir aš galvoju, kad jeigu tu kaip asistentas gerai klausiai, ką vyriausias dėstė, tai paprasčiausiai gali tik tai savo kažką įnešti. Pergalė yra pergalė, kaip mes ją pasiekėm taip. Aš džiaugiuosi tik tai, kad mes kovojom iki galo ir turėjom kiaušinius iki galo ir prametę 4 baudas. Aišku, galėjom uždaryti tas varžybas biškį anksčiau, bet yra kaip yra, pergalė gerai, tiek. Klausimu. O kaip tada tikėjotės? Tai būtume sumetę baudas gale 4 ir būtume ramiai laimėję, bet įvėliam patys tą tokį, kaip sakant, emocijų pliusnį ir taip išėjo. Ar savimi savo žaidimu esate patenkinti? Ne, padariau daug klaidų, bet sakau, pergalė, kai yra, tai tas klaidos mažiau matosi ir trūkumai. Juventus žaidimas nustebino? Nenustebino, jie žaidžia taip, aš nežinau, kur jų bėdos, nenoriu gilintis, ne mūsų problemos, linkiu jiems sėkmės, linkiu nusiraminti ir žaist krepšinį. O aš sakau, nežinau jų problemų ir, kaip sakant, nenoriu gilintis. Turiu draugų, pasiskaminam, bet kažkaip nešnekėjom, kokios jų problemos. Tai sakau, aš tiek linkiu jiems sėkmės ir daugiau sutvarku. Žinoma, pradžioje rungtynių labai, labai sunkiai įvykėme tą stresiuką tokį. Na, tai paveikė žaidėjus, natūralu. Tai tie dalykai trenerio keitimuisi daug kas sako, kad čia
emocija turėtų būti gera, taip pas jos buvo be proto daug adrenalino, jie su juo nesusitvarkė. Tai kadangi šitos vyrus pažįstu nuo pat pradžių, tai matėsi akivaizdžiai. Kada nusiraminom, grįžom į savo ritmą, grįžom į rungtynės. Na, tačiau, žinot, reikia suprasti, kad tų jėgų irgi nemarios, mes žaidėjau dvi rungtynės iš eilės, nebuvo taip lengva, rotacija nėra didelė vis dėlto, bet mes buvom grįžę į rungtynės. Nu, gaila, kad aišku, mes nepasiekėm tos pergalės. Negaliu pasakyti nei vieno priekaišto vyram, nes vien ten, man atrodo, net statistiškai mes ten 15 kamuolių, 43, sakykim, tai kad jie kovėsi, tai tikrai taip. Aišku, paskutinis epizodas, na, Antonis metai krepšį ir nieko, tai kažkaip irgi taip mane, aišku, užvedė tokie dalykai, nes, na, bet ką padarysi, yra kaip yra, tikrai čia pralaimėjom, žaidėm namuose, manau, kad privalėjom laimėti, bet to nepadarėm. Na ką, laukia sekančios rungtynės, dabar čempionų lyga. Mums tiesiog reikia paprasto dalyko, reikia pergalės, kad įkvėpti to gryno oro. Natūralu, nieko daugiau, nes ta tokia įtampa, tie laisvi metimai tiesiog net. Čia kaip kažkas sakė, Utenos lygoje geriau įmeta kai kurie, bet žinot, tai daugelis dalykų susidėjo yra, nes atėjo vyrai į tokį, nu, dabar nėra tos komforto zonos, kada tu ten ramiai jautiesi, visa kita. Žinoma, aišku, nedavė tas momentas ir tai, kad, na, turėjom vieną treniruotę, tai ten labai sunku kažką keist, žaidėm tą, ką turėjom, iš to pačio, iš visko, gal ten pakeitėm, nežinau, kokius 5%, nes daugiau reikia, kad psichologiškai patikėtų ir komanda gera medžiaga, visa kita. Bet dar darbo iš tikro, čia ne, na, vežimų vežku. Žinoma, laukiam be galo reikalingas ir Laurynas Amenas, ir Arvidas Šikšnius čia vienareikšmiškai. Tie žmonės yra, na, taip sakykim, buvo mūsų starto penketo žaidėjai. Tai tikrai be jų sunku, bet Laurynas, kaip suprantu, jis grįžta. Koks jis grįž, matysim, bet bent jau bus rotacijos žmogus, su kuriuo galima pasitikėti ir kuris, na, agresyvus polime, gynyboje, toks turi būti krepšininkas daugiau mažiau. Taip pat Arvidas turbūt šiek tiek vėliau galbūt pasijungs prie mūsų. Pradėjom varžybas tikrai prastai, tokį šoką, šaltą dušą gavom. Nu, neatsimenu, kiek 17-2 buvo, tai tikrai šokas buvo, bet po to pavyko kažkaip sugrįžti varžybas. Antroji pusė, man atrodo, net persirėm rezultatą, bet kaip visada jau kelintas varžybas, man pritrūksta gale tiek fortūnos, koncentracijos gal, nežinau, kažko trūksta.